Labas vakaras, na, įspūdis nekoks, manau, kad patys suprantat, kodėl. Ne tiek gaila to rezultato, kiek gaila matyti tos vyrus mūsų tam ketvirtam kelinį, kai nu, nėra ką keisti, traukia raumenis ir per tas tris dienas mums tos dvi rungtynės, kaip kad ir jaunai komandai, bet su tokia rotacija nu, labai buvo stiprus smūgis fiziškai. Tai gaila labai matyti, kad to noro yra, bet ir tos klaidos tokios jau visiškai žioplus pasidarė dėl to nuovargio, tai, bet norim padėkoti savo sirgaliam, ištikimiausiam ir visiems, kurie palaikė mus. Stengiamės kovoti šiandieną dėl jų, neatrodyti kaip ta komanda, kuri jau susiruošus atostogom. Momentais, manau, tas pavyko. O kalbant apie visą sezoną, kaip jį pats vertintumėt iš, sakykime, iš vidinės komandos pusės, kiek tie žaidėjai patobulėjo, kiek apskritai, kokie tikslai buvo keliami ir kiek esate patenkintas tuo, ką pavyko nuveikti šiame sezone Kėdainių Nevėžiu? Aš manau, mes visi esam nepatenkinti, kad nepatekom į atkrintamąsias, tikslas buvo toksai, bet manau, kad žaidėjų tobulėjimas labiausiai pasirodys kitą sezoną. Džiugu, kad daug žaidėjų turi kontraktus kitiem metam, tai po vasaros manau, kad tie žaidėjai parodys dar geresnį žaidimą. Akivaizdžiai ir šį sezoną buvo tobulėjimas iš daugumo žaidėjų, tai, bet vėlgi tai nauja komanda šiame metu surinkta, ir trenerių štabas ir taip toliau, tai buvo sunku sulipdyti tą vieną vienetą, manau, kad buvo sezone gal du momentai, kur rodėm brandesnį jau krepšinį, bet vėl buvo rokiruotės komandoj ir tas šiek tiek išsimušė. Manau, galą sezono, kai nebuvo ir tos įtampos dėl iškritimo ypač, tai mes tikrai neblogai sužaidėm tas kelias 3-4 rungtynės. Tik tai, aišku, reikėtų žaisti stabiliau visą sezoną. Bet vėl, aš kaip sakiau, pirmam savo interviu po pirmos pergalės prieš Prienus čia, tai ir pasakysiu po paskutinto pralaimėjimo šį sezoną, sunku kartais suprasti, kad dualai 17 metų. Ta prasme, mes iš jo reikalaujam taip, kaip reikalaujam iš Kuksiko ar Sven. Jeigu mes pradėsim jam nuolaidžiauti, jam nuo to tik bus blogiau. Tai standartus bandom laikyti aukštus, kad pasiektų kuo daugiau, o tobulėjimą sakau, šiaip mes džiaugiamės kiekvienu iš jų ir jie tobulėja ne tik kaip krepšininkai, kaip žmonės. Jie auga čia Kėdainiuose, jam sudarytos geros sąlygos. Noriu padėkoti visiems kėdainiečiam, nes ir būtų surasti ir tam tikrus dalykus yra sunku, bet miestiečiai padeda, tai ir savivaldybė, aišku, labiausiai padeda parama ir taip toliau. Tai dėkoju taip pat visiems remėjams, kad mes galėjom praeiti šitą sezoną. Ko galime kitame sezone, ar gal kiek kitaip suformuluosiu, ar kitame sezone jau galime tikėtis kažkokių apčiuopimų minučių iš jaunojo Bachtadzės? Sunku pasakyti, dar žinot, jam iš vis 14, tai kaip jisai auks, o jisai auga ir čia per vasarą gali atsitikti daug, ko turiu menį su jo kūnu ir taip toliau, tai jisai nėra iš tų žaidėjų, iš kurių tikimas jau kitą sezoną, tikrai nėra, jeigu ten žiūrėkime į tą, kaip šiemet buvo Murauskas, Duala, jie 17, Mūrų jau su 18, tai jau kažkiek tai gali, o jam dar tikrai per anksti, bet vasarą gali daug ką pakeisti. We try to take that game as a preparation for playoff, and some moment was okay, some moment wasn't good, but the most important thing now is take rest one day and start to be, try to be ready for the playoff quarterfinal. You still don't know the opponent in the quarterfinal, but what are going to be the main keys in the first round of the playoffs for your team? Like all season, you know, we must follow our rules. We must be on a maximum without energy. We must play. We must follow our defensive rules, and it will be good if we make some shot. Karolis asked you after the game about how happy are you with the regular season performance. What would be the result in the playoffs that would make you as a coach happy? It's tough to say. You know,
we'll go game by game and we will see. So if we finish season with a defeat, I will not be happy with it. Doesn't matter when. If we finish season with a win, I will be happy. So.